Iranas teigia sukūręs hipergarsinę raketą, kurios maksimalus greitis 15 kartų didesnis nei garso. Raketa vadinama Fatah, o persų kalba užkariautojas, buvo pristatyta tuo metu, kai Iranas pranešė, kad antradienį vėl atidarys savo diplomatinės atstovybės Saudo Arabijoje. Generolo Amir Ali Haizadeh, Islamo revoliucijos gvardijos sargų korpo aerokosminės programos vadovo teigimu, raketos veikimo nuotolis siekė iki 1400 km. Patys iraniečiai teigia, kad šios raketos negalės numušti jokios priešininkų visų pirma Izraelio oro gynybos sistemos. Tačiau šis teiginys teisingas tiek, kiek manevringa yra ši raketa. Balistinės raketos skrieja trajektoriją, pagal kurią prieš raketinės sistemos, tokios kaip Patriot, gali numatyti jų judėjimą ir jas perimti. Ta puikiai įrodė sėkmingi Rusijos